Tiesos akibrokštai. Sveiki, gyvi. Šiandien tada mes dar turim klausimų, tai mes pratęskim atsakymus į klausimus. Let's continue answering questions. Klausytojas sako, kad Biblija kalba absoliučias nesąmonės. The listener says that the Bible speaks absolute nonsense. Kad Jozuė sugebėjo sustabdyti dangų į saulę. That Joshua managed to stop the sun and the sky. Griūtų visa pasaulio tvarka. The whole order of the universe would collapse. Griūtų kalendorių ir taip toliau. Būtų tokia negali. And every calendar would be useless, and such an event cannot take place. Aišku, jūs aiškinsit šitą alegoriškai, netiesiogiai. And the listener continues saying that, of course, you will try to explain this allegorically. Kad to nebuvo. That this did not happen actually. Bet tai kam reikia rašyti tokias nesąmonės Biblijai, kad jas paskui kažkaip alegoriškai aiškinti? But why is it necessary to write such nonsenses and then only then to interpret them allegorically? Iš tiesų mes daug vietų aiškinam alegoriškai. In answering, yes, we do actually explain a lot of places allegorically. Bet būtent šitos vietos apie Jozuės saulės sustabdymą mes alegoriškai neaiškinam. But actually about this specific place, when the sun was stopped in the sky, we do not explain it allegorically. Jų turi savo dvasinę prasmę, žinoma. And of course it has its spiritual meaning of. Bet mes mielai ir tiesiogiai kaip faktą galim tai. But we can even explain it simply as a fact. Atsiverskim tą vietą, paskaitykim. Let's open the place and see. Tai bus Jozuės 10 skyrius. It will be Joshua 10. 12-13 eilutės. Verses 12-13. Paskaitykim. Ta diena, kai viešpats atidavė Amoritus Izraelitams, Jozuė kreipėsi viešpatį. Visų Izraelito akivaizdai jis tarė: sustok saulė virš Gibeono ir tu mėnulį virš Ajalono slėnio. Saulė sustojo ir mėnulis stovėjo, kol tauta atkeršė savo priešams. Argi tai neužrašyta Ješaro knygoje? Saulė sustojo vidury dangaus skliauto ir neskubėjo leistis bemaž visą dieną. Then Joshua spoke to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, and he said in the sight of Israel, sun stands still over Gibeon and moon in the valley of Ajalon. So the sun stood still and the moon stopped till the people had revenge upon their enemies. Is this not written in the book of Jasher? So the sun stood still in the midst of heaven and did not hasten to go down for about a whole day. Saulė stovėk, skaitant 12 eilutę. And so when we read the 12th verse, we see that sun stands still. Hebrajiškas žodis stovėk pavartotas dom. And the Hebrew word stand here used is dom. Gibeonė ir mėnulio Ajalono slėnė, saulė ir mėnulis stovėjo. And then the 13th verse, so the sun stood still. Kitas žodis stovėjo, yra kitas hebrajiškas žodis amat. And the other Hebrew word for there stood is hamat. Tiek dom, tiek amad hebrajų kalboje reiškia nebūtinai judėjimo sustabdymą. And dom and amad, these concepts do not necessarily mean the stopping of motion. Dom reiškia tylėti, tapti nebyliu. Dom means to become deaf, to not speak. O amat yra bendrinis žodis. And amat is a common word. Reiškiantis arba sustoti, arba nieko nedaryti. It is an infinitive meaning that to stop or to do nothing. Kadangi remiamasi senoviniais vertimais, ypač karaliaus Jokūbo Biblija. And because it is often the case that people base their translations on old translations of the Bible, on King Jacob's, for example. Ir senoviai žmonės suprato, kad iš tikrųjų čia rašo, kad saulė ir mėnulis nustojo judėti dangus skliautu. And when the people then read these texts that are based off of those older translations, they really think that the sun literally stopped. Tačiau tekste pasakyta, kad saulė ir mėnulis nustojo veikti arba daryti. But in the original text it is said, it is understood that the sun stopped functioning, stopped doing what it's supposed to do. Ką saulė ir mėnulis veikia?
And what do the sun and moon do? Šviečia. They give light. Jie nustojo šviesti. They stopped giving light. Kitaip tariant, čia kalba apie saulės užtemimą. And it is, in other words, it is talked about here about a solar eclipse. Pažiūrėkit, 13 eilutė sako, kad saulė neskubėjo nusileistų užtemusi, sustojusi visą dieną. And let's read it. We remember that in the 13th verse it was said that the sun stood still and did not hasten to go down for about a whole day. Čia kalbam apie žiedinį saulės užtemimą. It was talked about a circular solar eclipse. Žemė, saulė. Saulė šviečia žemę ir tarp jų įsimaišo mėnulis ir užstoja saulę. And as you know, there's the sun and there's the earth, and between them a moon goes in, and then there's a solar eclipse. Saulės šviesa smarkiai susilpnėja. And the light coming from the sun drastically decreases. Paskui vėl pradeda šviesti. But then it yet again starts to light up a little. Po kurio laiko ir vakare, kaip sakoma, nusileidžia, vėl sutemsta. And in the evening, finally, it goes down and is yet again dark. Taigi sistema maždaug buvo tokia. Po pietų apie 3:30 saulė šviesa Kanane pradėjo silpnėti. And so the case was this, that in Canaan, about after noon, the sun started to get darkened. Apie 16:50 jį buvo maždaug 10 kartų mažiau šviesi nei įprastai. And 4:50 p.m. it was the case that it was a lot more dark than usual. Prasidėjo sutemos. Then the darkening began. Toliau kažkur 17:10 minučių apšvietimo lygis vėl šiek tiek atsistatė, nors nebepilnai. And at 17:10 the level of light increased a little, but did not recover fully. Ir vėl pradėjo temti. And yet again it began to darken. Nes apie 17:38, 17:40 saulė galutinai nusileidžia. Because at 17:38 it gets to darken because the sun is starting to go down, and then finally it goes down completely. Taigi tose kultūrose senovėj, kai mokslas dar nebuvo atsiradęs, and so in those cultures in ancient times when there was no refined science, toks saulės netikėtas nukrypimas nuo įprasto elgesio, and this sudden change in the sun's behavior, ir netikėtas aplinkos apšvietimo lygio pokytis, and a unexpected change in the lightness of the whole atmosphere. Kokiu žodžiu bus senais laikais apibūdimas, kaip mes pavadintum gyvendami tais laikais, kai mokslo nėra? And what kind of terms, what kind of concepts would we use when we would try to explain these things when there was no refined science at those times? Mesgi nežinom, kas ten vyksta, saulė nustojo šviesti. And we do not know what's happening. We see only that the sun stopped shining, stopped giving light as usual. Ką sakysim, saulėlydis we will see that it is the sun going down. Nenusileidus saulei. And it is the sun going down when the sun is not down. Taigi tai, ką matė tuo metu kananiečiai ir izraelitai, tai buvo dvigubos sutemos. And so what happened was that what the Israelites saw at those times, they called a double darkening, a double setting of the sun. Kaip žinom, prieš saulės užtemimą mėnulis būna konjunkcijai. And as we know, that before the solar eclipse, the moon is in conjunction. Reiškia, jis danguje nebūna ryškus. Meaning that in the sky the moon is not very bright. Greičiausiai, kad izraelitai žinojo apie tą užtemimą iš anksto. And it is probably the case that the Israelites knew beforehand about the eclipse. Gal natūraliai žinojo saulės ir mėnulio natūralius ciklus.
Maybe they naturally knew the cycles of the moon and the sun. O gal buvo per pranašus apreikšta jiem šitą informaciją. Or maybe through prophets they received this information. Todėl jie pasinaudojo šito aptemusiu dangum. And therefore they used this opportunity out. Labai puiku pult priešą. To use the opportunity to attack the enemy. Dėl kogi Jozuė kovoja būtent su temu saulei. Why was the case that Joshua fought when the sun was darkened? Pirmas, senovės žmonės nežinojo apie saulės užtemimus. The first thing was that the ancient people did not know about the solar eclipses. Jiems visada tai būdavo panika, baimė kažkokia, reikia melstis, dievam aukoti. And for them it was always a panic, confusion, they always prayed for gods. O antras dalykas aptemsta, nesimato. And second thing is that it gets dark and things are not seen very clearly. Patamsi netikėtai gali prisėlinti užpult priešą, kuris dar ir panikoj. And so it is the case that when it is darkened, when the enemy is in confusion, you can cunningly come up to them. Beje, astronomai nustato 1000 metų gali į priekį arba atgal pasakyti, kada koks užtemimas vyko. And even today we know that astronomers are able to see, to count, to calculate what kind of solar eclipses were and will be. Tai iš tikrųjų tais laikais, kuriuos aprašo Jozuės knyga. And actually in the times of Joshua, when the book was written in those times, buvo saulės užtemimas, kuris buvo matomas iš Gibeono. There was actually a solar eclipse which was seen from Gibeon. Tai buvo 1207 metais prieš mūsų erą. It was 1207 BCE. Spalio 30 dieną po pietų. And it was afternoon in October, Po pietų. Tai va, taip kad nėra čia nieko kvailo su šitą eilutę, čia gana rimta informacija duodama. And so there's nothing stupid with this text, and it is actually great information given here. Dar vienas įdomus klausimas. And then there's another interesting question. Klausia gerbiama Ana. And dear Anna asks, ar galėtume duoti vieną kokį faktorių staigiai pasakyti, kad gamtoje mes matytum Dievo ranką, Dievo įsikišimą? Could you give at least one factor through which we could see that there is God's hand working in nature? Nes man artimoje aplinkoje žmonės sako, kad niekur mes nieko nematom, jokio Dievo piršto, matom tik natūralius dėsnius, natūralią tvarką, be jokio Dievo įsikišimo. Because in my relationships of close friends, they do not think that there is any kind of God's intervention here, and there are only naturalistic causes. Taip, žinoma, galėtume duoti. And of course we can give this one. Yra toks labai įdomus dalykas. This is a very interesting thing. Tarindinis mokslininkas, a Soviet scientist, dirbęs Leningrado pediatrijos institute, who worked in the Institute of Pediatry in Leningrad, Sergejus Novosolovskis su grupė kolegų, Sergei Novosolovsky with his group of colleagues, po antro pasaulinio karo, after the Second World War, tyrinėjo demografijos dėsnius. And that scientist researched demographical laws. Ir patikimai įrodė, kad, pavyzdžiui, prieš pirmąjį pasaulinį karą, and proved that, for example, before the First World War, 100 mergaičių gimdavo 104 berniukai. For 100 girls, 104 boys were born. Iš karto po karo ėmė gimti 100 mergaičių 107 berniukai. And instantly after the war, for 100 girls, for 107 boys were born. Čia tik pirmą kartą mokslininkai patvirtina tokį dalyką. And this was only the first time that scientists proved this thing. Nes žmonija nuo neatmenamų laikų buvo šį principą pastebėjusi. But humanity was already familiar with this principle from old times. Kad po karo iškart pastebimai gimsta berniukų daugiau. That after a war, it is the case that more boys are born.
Dar 18 amžiaus teologas ir demografas And in the 18th century, theologian and demograph Jozefas Ziusmilchas aiškino, Joseph Zusmilch explained that įrodinėdamas Dievo buvimą, while proving God's existence, kad gimsta daugiau berniukų po karo, nes Dievas taip kompensuoja sumažėjusią vyrų populiaciją. that more boys are born after a war to compensate the loss of them in the war. Ne tik tai tarybiniai mokslininkai, bet ir vakarų mokslininkai prie tos pačios išvados. And not only Soviet scientists, but also the scientists of the West have came to the same conclusion. Žymiausi vakaruose šitą gimstamumo fenomeną tyrinėja. And the most famous scientists who explored this phenomenon Buvo Janas Greifelmanas ir Alfas Hoekstra. and Jan Greffelman and Jokstra. Jie irgi tyrinėjo įrašus visus surašymų žmonių nuo 1800 metų. And they explored the lists of persons that were born since those lists were found and explored research that dated back to 1800. Ir įrodė, kad nuo 2 iki 0,15% visada padidėja berniukų gimimas po ginkluoto konflikto regione. That after some kind of a military affair, from 0.15 to 2%, the birth rate of boys increases. Po antro pasaulinio karo net ir šiaip žmonės pastebėjo, irgi paprasti net nemokslininkai, tą fenomeną. And even ordinary people after the Second World War noticed this thing. Tai va, matom šitą faktą, žinom šitą faktą. And we know this fact. Ir formuluojam klausimą. And now we formulate the question. Kaip moters gimda, moters organizmas žino, kad vyrų trūksta, reikia daugiau vyrų pagimdyti, berniukų negu mergaičių? How does the woman's womb know that, how does the organism of the woman know that it needs to bore more boys than girls? Kokia gauruota ranka reguliuoja šitos procesus? And who and what regulates these processes? Akivaizdžiai mes matom kažką panašaus į apvaizdą, kad kažkas reguliuoja, tvarko. And we see clearly as if something, as if a providence that rules and governs this. Čia jokiais evoliucionistiniais mechanizmais nepaaiškinsi. And no evolutionary mechanisms could explain this thing. Jokia natūralia atranka. And no fighting for being could explain this thing. Juk moteris pati taigi neplanuoja vaiko lyties. Nepasakys, kad dabar gimdysiu berniuką arba dabar mergaitę. And the woman herself does not plan to the gender of the baby. She cannot do that consciously. Prasidėjusios gyvybės lytis nepriklauso nuo tėvų valios ir noro. And it is not the case that the parents, it is on parents' will what will be the gender of the child. Ar poreikia. Or will or need. Tai iš kur moters gimda žino, kokią lytį formuoti? Then how does the woman's womb know what kind of gender should the baby have? Va, materialiausias įrodymas, paprasčiausias, apčiuopiamiausias, kad yra kūrėjas reguliuoja, tvarko kažkas. Aukštesnis protas iš mūsų. And so this is the material proof that there is some providence that is ruling this and governing this, and then those birth rates accordingly change to compensate. Tai va, mano pats mėgstamiausias ir niekam nepavyksta paneigti šito. Mano pats mėgstamiausias įrodymas ir niekam nepavyko dar paneigti. And so this is one of my favorite proofs, and nobody was successful in denying it. Jį galima įrodinėti, visą laiką daromi po karo gyventojų surašymai. And it is the case that after every war, the lists of people that are alive are made. Nuo senų laikų valdovai tą darydavo. And from all times, the rulers use this practice. Ir visi pastebėjo tą fenomeną, kad šiek tiek padidėja berniukų procentas gimimo negu įprastai. And everybody saw the phenomenon that the number of boys increases. Tai va, siūlyčiau tokį atsakymą duoti jūsų artimiesiems.
So which I would recommend giving such an answer. Aha, dabar kitas klausimas, aš dabar tik iš atminties jį suformuluosiu. And then another question. Sako, jūs rimtai žiūrite į Koraną. You look seriously at Quran. Bet juk Korano informacija ir Biblijos informacija smarkiai skiriasi. But the information of the Quran and the information of the Bible differ starkly. Pavyzdžiui, jūs patikimai įrodėt, kad Biblijoje yra cikliškumas, kiti gyvenimai. For example, you proved in the Bible that there are cyclical lives. There are a lot of lives. Bet kiek teko skaityti musulmonų teologų veikalų, But as I have read the works of Muslim theologians, tai ten reinkarnacijos arba jokių kitų gyvenimų nėra, tik vienas. and then in those texts I did not find any cyclical lives. I found that there's only one life. Kaip jūs tą prieštaravimą tarp Biblijos ir Korano sprendžiat? And how do you settle this contradiction between the Quran and the Bible? Šituo klausimu mūsų atsakymas prieštaravimą nėra tarp Biblijos ir Korano. And what touches this question, we say that there's no contradiction here between the Quran and the Bible. Ta, ką sako Biblija, That what is proclaimed by the Bible, tą patį sako ir Koranas apie cikliškumą, kitus gyvenimus. the same thing is said about the cyclical nature of the lives. Sutinku, kad dominuojančio musulmonų konfesijų ulema, tai yra teologai, And I agree that the majority of the Muslim theologians, ulemas, they are holding the view. laikosi anticiklinės pozicijos. They are holding the view of the anti-cyclical position. Tiek sunitai, tiek šitai, imamitai, tiek zaiditai, And Sunnites, Shiites, Sunnites, tiek ibaditai. Ibadites. Bet kai kuriuose musulmonų konfesijose islamas yra. Persikūnimas yra. But in several confessions of the Islam, the reincarnation is present. Ypač tarp tų vadinamųjų kraštutinių šiitų. And especially among those radical Shiites. Izmailitų, nusairytų, karmatų, drūzų, alevitų. Nusrites, Karmites, Druzites. Jau išnykusi konfesija, bet kažkada istorija buvo labai įtakinga, mutazilitų konfesija. And there was also a historical confession of the Mutazilites. Tai va, dalis mutazilitų ulemos mokslininkų laikėsi pozicijos, kad Koranas pripažįsta kitus gyvenimus. And some of the ulems of the Mutazilites held the doctrine of the cyclical lives and reincarnation. Tai aš galiu su tuo tik tai sutikti, nes iš tikrųjų Korane akivaizdžiai matau cikliškumą ir kitus gyvenimus. And I can agree with them because I clearly see the cyclicality that is present in the Quran. Štai va, duosiu keletą pavyzdžių. And here I will give several examples. Atsiverskim surą. Let's see the surah. Kaip žinot, Koranas susideda iš 14 tokių skyrių. And as you know, Quran is made up of 14 chapters. Jie vadinami sūromis. They are called the surahs. Sūra susideda iš, kiekviena sūra susideda iš nevienodo skaičiaus eilučių. And every surah is made up of a different number of lines. Ir tos ne tik nevienodas skaičius, bet ir nevienodas dydis tų eilučių. And that those lines are not the number of them is not the same, and the sizes of course are not the same. Taigi tos eilutės vadinasi ajatai. And those lines are called the ayats. Iš 114 sūrų susideda ir kiekviena sūra susideda iš ajatų. And so there's 114 surahs, and every surah has those ayats. Taigi atsiverskim sūrą, kas turi Koraną, neturi, tu išnežinėt niekas. Taigi aš An-Nisa. Let's see the An-Nisa surah. Moteris išvertus. To translate it means woman. An-Nisa 4 sūra tai bus. The 4th surah. Ir tai bus 56 ajatas. And it will be the 56th ayat. Ir ten rašo taip. Iš tiesų tuos, kurie netikėjo mūsų ženklais arba ajatais, mes supleškinsim ugnį. Kiekvieną kartą vos tik sukeps jų odą, mes pakeisim ją kitą odą, kad jie paragautų bausmės. Iš tiesų Allahas didis išmintingas.
Lo, those who disbelieve our revelations, we shall expose them to the fire. As often as their skins are consumed, we shall exchange them for fresh skins, that they may taste the torment. Lo, Allah is ever mighty and wise. Žinot, musulmonų dauguma aiškina šią ajatą paviršutiniškai. And the majority of the Muslims explain this ayat in a very surface level. Sako pragaras. And they say that this is hell. Sėdi nusidėjėlis su ugny, dega. And then there a sinner sits and is burning. Nudegė jam odą. And then the flesh is burned off. Allahas taiga naują užaugina, taigi uždėja, kad vėl degtų ir taip ilgai kentėtų jisai. And then Allah puts up new skin, and then that skin is also then continuing to burn, and so the sinner is suffering. Bet juk tai kvaila daro Koraną primityviai aiškinti. But this makes the Quran look stupid, and it is very primitive to explain it like that. Ugnis, išnykimo simbolis. And the fire is the symbol of destruction, of extermination. Ugny išnyksta kūnas, oda. And in the fire, the body, the flesh is exterminated. Ir pakeičia kitų kūnų ir kad gautų bausmę. And then, kitam gyvenime. And then the new flesh is given to, then that person will be able to receive through that flesh another punishment. Dar galima pasižiūrėti ajatui. And another thing, we can see other ayats. Sura As-Sajda. And then there's the Surah Sajda. Tai bus 32 sura. It will be the 32nd. 10 ajatas. And the 10th ayat. 10 ajatas. Jie tarė, čia nusidėliai, negi kada pasiklysime žemėj, negi mes iškilsim iš naujo sukurti. When they say, when we are lost in the earth, how can we then be recreated? Nay, but they are disbelievers in the meeting with the Lord. Tai šitoj eilutėj As-Sajda, nusilenkimas. And in this As-Sajda, the bowing surah, rašo, kad nusidėjėliai prieštarauja Mahometui. It is said that the sinners contradict Muhammad. Sako, pasibaigs mūsų gyvenimas, negi mes iš naujo iškilsim tu žemė, būsim sukurti nesąmonės. And they say that when we will die, how will we yet again be revived and yet again have a life? Keista, jeigu Mohamedas neskelbia cikliškumą ir kitų gyvenimų. And it is very strange that if Muhammad does not profess cyclical understanding of lives. Tai ko jie ateina pas Mohamedą ir sako, ne, mes jau negi mes vėl iškilsim iš šito žemėje. Then why are the sinners complaining that no, we will not. It will not be the case that we will be revived or reincarnated. Aišku, tradicinis islamas prisikėlimų bando paaiškinti šitą vietą. And of course, the traditional Islam tries to explain this off by saying that there will be a resurrection. Bet juk galima aiškinti ne prisikėlimų. But this can also be explained not only by resurrection. Pažiūrėkim Surah Al-Baqarah. Dar vieną. Let's see the Surah Al-Baqarah. Al-Baqarah išvertus karvė. Meaning cow. Antra sura Korano. And it is the second surah. 28 ajatą, pažiūrėkim. And the 28th ayat. Rašo Koranas. Kaip jūs netikite Allahą? Jūs buvot mirę ir jis jūs atgaivino, paskui jis vėl numarins jūs, paskui vėl atgaivins, paskui jūs bus pas jį sugrąžinti. How disbelieve ye in Allah when ye were dead and he gave life to you, then he will give you death, then life again, and then unto him ye will return. Akivaizdžiai kalba apie kitus gyvenimus. And here we see that it's very clear that other lives are mentioned here. Sako, jūs numarins Allahas. It is said that you will be killed off by Allah. Po to vėl atgaivins. Then yet again revived. Po to vėl numarins. Yet again you will then again receive death. Akivaizdžiai kalba apie kitus gyvenimus. So it's very clear that other lives, other reincarnations are meant. Šitoj pačioj surai Al-Baqarah antroji. And in this Al-Baqarah surah, dar paskaitykim 55-56 ajatą. We can read the 55th and the 56th ayat. Čia rašo apie žydus. And here it is written about the Jews.
Korane lygiai taip pat kaip ir Biblijai, žydai yra neigiami personažai. And in the Quran, as in the Bible, the Jews are a negative persona. Netikėjimo ar prieštaravimo Dievui pavyzdys ir etalonas. And they are the etalon of unbelief and fighting against God. Ir rašo, kaip žydai Mozei murmėjo. And it's written how the Jews murmured against Moses. Taigi rašo 55-56 ajatas. Ir štai jūs tarėte, o Musa, arabiškai Mozė Musa, mes nepatikėsim tavim, kol nepamatysim Allaho savo akim. Ir jūs perverė žaibas, kol jūs žiūrėjote. Tada mes iškėlėm jūs po jūsų mirties, galbūt jūs būsite dėkingi. And when ye said, O Moses, we will not believe in thee till we see Allah plainly, and even while ye gazed, the lightning seized you. Then we revived you after your extinction, that ye might give thanks. Kietaspandžiai žydai murma prieš Mozę. And so the stubborn Jews are murmuring against Moses. Jūs nutrenkė perkūnas. And they are struck by lightning. Ir sako, po to po jūsų mirties jūs vėl buvo padaryti gyvi. And then it said that after your death you will again were revived. Žinoma, viskas bus aiškinama tai primityviai, nutrenkė perkūnas ir tada abrakadabra jie atsistoja vėl atgaivinti buvo kaip Lozorius koks. And of course there will be the primitive explanation that they were struck by lightning but then suddenly stood up somehow and yet again were alive. Ne, bet tai čia iš tikrųjų įrodymas, kad po mirties galima atgimti, atsikauti. Well, this is actually the proof that after death you can really be revived and have another life. Grįžti gyvenimą. To return to life. Dar paskaitykim surą Safir. Let's read the surah Safir. 40 surą. It is the 40th surah. 10-11 aja. 10th and 11th. Rašo. Iš tiesų tie, kurie netikėjo, bus pašaukti riktelėjimu. Allaho neapykanta didesnė už jūsų neapykantę patiems savo, kad buvo šaukiami tikėti, o jūs likot netikinčiais. Jie sakys, viešpatė mūsų, tu numarinai mus dusyk ir atgaivinai mus dusyk, mes pripažinam savo nuodėmes. Ar nėra kito kelio, kaip išeiti? Lo, on that day those who disbelieve are informed by proclamation. Verily, Allah's abhorrence is more terrible than your abhorrence, one of another. When ye were called unto the faith, but did refuse, they say, Our Lord, twice hast thou made us die, and twice hast thou made us live. Now we confess our sins. Is there any way to go out? Du sykius numarinai, du sykius atgaivinai, sako. And so here it was said clearly in the 11th ayah. Twice hast thou made us die, and twice hast thou made us live. Ir pagal tradicinį islamo apibrėžimą, tai vienas sykį numarina ir vienas sykį atgaivina, prikelia iš numirusių paskutinę dieną. And by the traditional understanding of Islam, it is the case that you die once and then you are revived once. O čia tų nusidėjėlių daugiau gyvenimų negu vieno žemė. But here we see that the sinners have more than one life on earth. Dar vieną paskaitykim, surą Al-Maida. Let's read then the surah Al-Maida. 5 surą. This is the 5th one. 54 And the 54th ayah. Allahas sako, mes, jis irgi daugiskaita apie save, mes nusiuntėm Torą, kurioje vadovavimasis ir šviesa. Pagal ją teisė pranašai, kurie atsidavė tuos, kurie išpažįsta judaizmą, o rabinai ir knygiai remiantis su to, kas jiems patikėta saugoti iš Allaho, ir jie iš to išpažinėjai. Aha. Oi, 54, ne tas skaitu, atsiprašau labai. O jūs, kurie tikėjot, jeigu kuris iš jūsų atsisako savo religijos, tai Allahas atveš žmonės, kuriuos jis myli ir kurie jį myli. Romius prieš tikinčiuosius, didelius prieš netikinčiuosius, kurie kovoja Allaho keliu ir nebijo neįgenčių. Tai Allaho dosnumas. Jis jį dovanoja, kam jis geidžia, juk Allahas apimlus ir žinantis. O ye who believe, whoso of you becometh a renegade from his religion, know that in his stead Allah will bring a people whom he loveth and who love him, humble toward believers, stand toward his believers, striving in the way of Allah, and fearing not the blame of any blamer, such as the grace of Allah which giveth unto whom he will. Allah is all embracing, all knowing.
Tai čia labai įdomi kalba, jeigu kurie arabų kalbos specialistai sako, And some specialists of the Arab language here say kad čia tuos pačius netikėlius ateityje atves, padarytus romius ir gerus dosnius. that these renegades, these are the very same renegades that will in another life become humbled and stern and striving for the way of Allah. Dar yra sura Anbiya, Then there's the Surah Anbiya, pranašai, the prophets, 21 sura jinai bus. and this is the 21st surah. Berods 95-96 aja. Nuo 94 gal paskaitysiu. From the 94th to the 96th ayat. Jeigu kas darė gerus darbus, būdami tikinčiaisiais, neliks nepripažintos jo pastangos, mes jam užrašysim. Ir draudimas gyvendyti, kurią mes prapuldėme, kad jie nesugrįžtų, kol nebus įleistas jie džūras ir madžūras, ir jie pasipils nuo kiekvienos aukštumos. Then whoso doeth some good works and is a believer, there will be no rejection of his effort. Lo, we recorded for him. And there is a ban upon any community which we have destroyed, that they shall not return, until when Gog and Magog are let loose, and they hasten out of every mound. Taigi Allahas sunaikina kažkokią gyvenvietę. And so it is said that there's a community that Allah has destroyed. Ir neleidžia jiems sugrįžti, atgimti. And then they are not let to return, to be reborn. Už bausmę. For punishment. Reiškia, yra persikūnimas, bet va šitiem ypatingiams neleidžia atgimti. And so it means that there is some kind of a punishment, and they are not let to be reborn. Ir bus tik leista jiem atgimti, jie džudžio ir madžūdo laikais, kada jie nuo kiekvienos aukštumos tos dvi tautos puls visą žmoniją. And so, and they only will be able to reborn then when when Gog and Magog are let loose. Akivaizdžiai Koranas kalba apie cikliškumą. So clearly, the Quran speaks about the cyclicality. Dar kartą į Al-Bakarą pažiūrėkime antrą surą. And let's again see the second surah. Ar ne? Ne, geriau pažiūrėkime Al-Maidą dar. And let's see Al-Maidah. Atsimenu gerai tos vietas. Aha, 60 sura. Sakyk, ar nepranešti jums ko nors piktesnio, nes tai iš Allaho atlygio. Tai, ką prakeikė Allahas, ranko įpyko ir pavertė juos beždžionėmis ir kiaulėmis. Ir kas garbstė tagūtą, šitie blogiausiai pragarmiai, labiausiai išsklydę iš lygaus kelio. 60. Penkta sura. Penkta sura, 65. And the fifth surah, the 60th. Shall I tell thee of a worse case than theirs for retribution with Allah? Worse is the case of him whom Allah hath cursed, him on whom his wrath hath fallen. For his is he whose sword Allah hath turned some to apes and swine, and who serve as idols. Such are in worse plight and further astray from the plain road. Čia vėlgi apie žydus kalba. And again, this is about the Jews. Kad žydai laužė Sabbatą. The Jews were breaking the Sabbath. Ir Allahas jos nubūdė. And Allah punished them. Pavertė beždžionėm ir kiaulėm. By making them apes and swine. Nu, aišku, tradiciniai musulmonai taip ir supranta. Abrakadabra ir pavirto beždžionėm ir kiaulėm ir laksto kiaulės. And so, but the traditional Muslims understand that suddenly a spell was cast and they became apes and swine. Primityvus aiškinimas. But it's a very primitive explanation. O ar nepanašiau, kad pavertė atgimė beždžionė ir kiaulė? And this is not the case that when they were turned into swine and apes, it is better to explain this by saying that they were reborn, reincarnated in these animals. Kaip jau sakiau, žydai visada yra neigiamas personažas Korane. And as I already said, the Jews are a negative thing in the Quran. Dar pažiūrėkim surą Nuh. Now let's see the Surah Nuh. Nojus iš jo. Noah. 71 čia bus sura. And this is the 71st Surah. 17-18 ajatą. And the 17th and 18th ayat. Sako, ir Allahas išaugina jūs iš žemės kaip augalą, paskui sugrąžina jūs
Ir ją, tai yra siela vėl jūsų, išveda vėl jūs išsivesdamas. And Allah hath caused you to grow as a growth from the earth, and afterward he maketh you return thereto, and he will bring you forth again, a new forth bringing. Išaugina iš vienos ląstelės, kaip augalo išaugi. And you are grown from one cell as if a plant. Tada mirtis, amžinatilsi. And then death, you are gone. Ir vėl, sako, išaugina taip pat kaip augalo, vėl išveda. And then you are again re-established through a cell into a plant. Naujas gimimas iščiuose. And so a new birth, a new rebirth. Akivaizdžiai. This is clear. Al-Vakija sūra. And now let's see the Al-Vakija surah. Tai bus 56. The 56th one. Nuo 60 iki 62 eilutės. From the 60th to the 62nd verse. Mes paskyrėm jums mirtį ir mūsų niekas neplenks. Su tuo, kad pakeistų jūs panašiais ir atkurtų jūs tuo tarpu, kai jūs šito nežinot. Juk jūs jau žinot apie savo pirmąjį sukūrimą, kodėl jums nepamąsčius. We mete out death among you, and we are not to be outrun, that we may transfigure you and make you what ye know not. And verily you know the first creation. Why then do ye not reflect? Taigi vėl šitą sūrą kalba irgi kažką panašaus apie kitus gyvenimus. And this will also speak something similar to rebirths. Galim dar paskaityti sūrą An-Nahl. We can then read the Surah An-Nahl. Tai bus 16 sūra. It will be the 16th Surah. Bitės. Bees. 70 ajatą. And the 17th ayat. Allahas sukūrė jūs, po to jis jums duoda atilsį. Pasitaiko tarp jūsų tokių, kurie nusirita iki pasibjaurėtino apsileidimo, kad iš buvusio išmanimo nieko nelieka, iš tiesų Allahas žinantis galingas. And the 70th ayat. And Allah created you, then caused you to die, and among you is he who is brought back to the most abject stage of life, so that he knoweth nothing after, having had knowledge. Lo, Allah is nowhere powerful. Sako, jūs pasiekėt kažkokį žinojimą. And here it says that you have reached some kind of a knowledge. Paskui nusispjaunat ir vėl į nuodėmės verpetus leidžiatės. And then you started to neglect this and started to go into sin. Kol galiausiai nusiritote iki tokio lygio, kai nieko nebežinote apie tai. And you then go down so deep that you no longer understand anything, you lose that knowledge. Vis tiek kažką išmokai, įsigytų, vis tiek žinosi iki mirties. But in actuality, if you have learned something, you will know this even until your death. O čia sako, nieko nebežinai iš to, ką išmokai. But here it said that you know nothing of all that you learned. Panaudai, kitas gyvenimas net įgūdžius atima visus šitos dvasinius. Nieko neatsimena. And this is very explainable when you are reborn in another life and you have lost every single knowledge from your previous life and no longer know anything. Nežinau, kaip čia bus išversta. Al-Hajj sūra, pažiūrėkim. And this is the Al-Hajj surah. 22. 22nd one. 5. And the 5th ayah. O žmonės, jeigu jūs abejojat prisikėlimu, tai mes sukūrėm jūs iš dulkių, paskui iš lašo, paskui iš kraujo krešojo, paskui iš mėsos gabalo, turinčio formą ar beformę, kad paaiškintume jums tai ir patalpiname tai iššiuose, kiek pageidausime kaip apibrėžto laiko, paskui išvedam jūs kūdikiais, paskui leidžiam jums subręsti. Tarp jūsų yra tas, kuris anksti miršta, tarp jūsų yra tas, kuris nusileidžia apgailėtino gyvenimo dugną, kad visiškai užmirštų tai, ką žinoja. Ir matai tu bevaisę žemę, o kad mes nuleidžiame į vandenį, išjuda, išbrinksta ir išaugina vyriausių augalų poras. O mankind, if ye are in doubt concerning the resurrection, then lo, we have created you from dust, then from a drop of seed, then from a clot, then from a little lump of flesh, shapely and shapeless, that we may make it clear for you. And we cause what we will to remain in the wombs for an appointed time, and afterward we bring you forth as infants, then give you growth, that ye attain your full strength, and among you there is he who dieth young, and among you there is he who is brought back to the most abject time of life, so that after knowledge he knoweth not,
And though Muhammad ceased the earth barren, but when we send down water thereon, it doth trill and swell, and put forth every lovely kind of growth. Dar čia šitoj, aišku, panašu, kad kalbam apie tai irgi, kad žmogus miršta ir gimsta vėl kaip augalas iš žemės, nieko nebeatsimindamas. This is a very similar talk that a person is born and then is dead and does not remember anything. Da pažiūrėkim surą Al-Isra. And now we'll see the other surah Al-Isra. Naktinė kelionė. The night travel. 17 čia bus sura. And this will be the 17th surah. 72 ajatas. And the 72nd ayat. Įsiklausykit, kaip ir sako. And here, let's listen how it is beautifully said. O kas buvo aklas šitame gyvenime, tai ir busimajam bus aklas ir dar labiau išklydęs iš kelio. Whoso is blind here will be blind in the hereafter and yet further from the road. Kaip sakyt, kad Koranas tik vieną gyvenimą. And so how can we say that the Quran only says that there's only one life? Dar man atrodo, pažiūrėkim 47 surą. And now let's see the 47th surah. Jinai vadinasi Muhammad. And it is called the Muhammad. 4-5. 4th and 5th ayat. Čia kur kalba apie džihadą, karą. Where it is talked about the jihad, the war. Nuo 4 paskaitysiu iki 6. And now we read from the 4th to the 6th one. O kai sutiksite tuos, kurie neįtikėjo, tai kirtis kardu per kaklą, o kada imsitės didžiojo jų išnaikinimą, tai suverškit pančiais. Arba malonė po to, arba išpirka, kol karas nesudės savo nešmenų. Taip, o jeigu įsikeistų Allahas, jis padėtų savo prieš juos, bet tai todėl, kad vienus išmėgintų kitais, o tų, kurie nužudyti Allaho kelyje, niekados jis nenustums nuo kelio jų darbų. And now when ye meet in battle those who disbelieve, then it is smiting of the necks until when ye have routed them, then making fast of bones. And afterward either grace or ransom till the war laid down its burdens. That is the Allah, or that is the ordinance. And if Allah willed, He could have punished them without you, but thus it is ordained that He may try some of you by means of others. And those who are slain in the way of Allah, He rendereth not their actions vain. He will guide them and improve their state and bring them in unto the garden which He hath made known to them. Čia lietuviškas vertimas 6 aja, jis ves juos ir išsaugos jų padėties darbą. And yeah, He will guide them and improve their state. Išsaugos jų gerų darbus, jiem neleis nupulti, ves juos, kur beves, viskas jis jau. Oi. How could their state be improved if they are already in heaven? Šachitas. Reiškia atgims kitam gyvenime ir bus teisus. But it is very clearly explainable if we say that that person is reincarnated and in another life will be guided and improved. Būtų galima dar daug vietų pateikti iš Korano ir hadisų. And it is possible to give even more places from the Quran or the hadiths. Kaip jau sakau, normatyvinis islamas nepripažįsta tų kitų gyvenimų. And as I have already mentioned, the normative Islam does not accept many lives. Bet to užsiema sufijai. But the Sufis do that. Sufijų filosofijai būtent yra šitas dalykas. And in the Sufi philosophy, this thing is present. Labai garsus sufijas yra Mansūras al-Haladžas. And the very famous Sufi Mansur al-Khalaj. Iš 10 amžiaus. From the 10th century. Jis tą sufistinę filosofiją rašė eilėmis, eiliuotai. And he wrote that's his philosophy, Sufi philosophy in poems. Kadangi žinau vieną labai gerą vertimą, labai panašiai išverstą į rusų kalbą. And because I know a translation, a good translation in the Russian language. Tai aš pabandysiu, kas rusiškai moka, paskaityti. And then I will read in Russian. Kaip jis rašo. Всему, что зрим, прообраз есть. Основа есть не нас. Она бессмертна, а умрет лишь то, что видит глаз. Не жалуйся, что свет погас, не плачь, что звук затих. Исчезли вовсе не они, отражение их. А как же мы и наша суть, едва лишь в мир придем,
полестница метаморфоз, совершаем свой подъем. Ты уз эфира камнем стал, ты стал травой потом животным тайна тайн, в чередовании том, и вот теперь ты человек, ты знанием наделен, твой облик глина приняла, о как непрочен он. Ты станешь ангелом, пройдя недолгий земной, и ты сроднишься не с землей, а с горней вышиной. Tai va, čia, aišku, čia neišversim, šitą labai įdomiai jis įrašo tokius dalykus. Yeah, these poems give off the sense of reincarnation. O kiek garsus sufijus mistika Žilvinas Jonys kalba apie persikūnimus? Or the Žilvinas Jonys, the famous mystic, Sufi mystic, also talks about reincarnations. Arba garsus persų sufijas Omaras Khayamas. Or the famous Persian Sufi Omar Khayyam. Garsuose savo keturilėse rubajatose aprašęs kitus gyvenimus. And in his poems talks about past lives. Taip, kad yra labai įdomiai pasakyta Korane. And so it is very interesting put in the Quran. Atrodo Al-Kaf sūrai, 18. And in the 18th surah. Tuo pasakysiu, gerai atsimenu. Ar ne Al-Kaf, ar Jonys sūra, dabar pabandysiu. Aha, 44-ąją, taip. Jonys 10. In the 10th surah, Jonys 44th. Iš tiesų Allahas nieko nėra neteisinga žmonėms. Žmonės patys neteisingi savo. Lo, Allah wrongeth not mankind in aught, but mankind wrong themselves. Viskas pasakyta, kas blogai žmogui atsitinka, tai sako, čia ne Allahas neteisybę uždėjo, jūs patys kalti. And it's very clearly put that when you are in unlucky, unfortunate things are happening to you, it is not because Allah is punishing you, but because you wrong yourself. Ir gimė kūdikis invalidas. And then suddenly we see that there is a kid that is born disabled. Jis va nesikaltas, ne Dievas čia kaltas, sako Koranas. And here the Quran clearly puts that then that child himself, that child itself is to blame for this unfortunate thing. Bet jis nespėjo nusidėti. But the child did not even have time to commit a sin. Ir čia papuola jau musulmonų lemai, tokie kazusai negali jie paaiškinti. And here the Muslim ulams fall into a sort of a contradiction here and cannot explain this easily. Čia vienas mano lemas taip aiškino. And one ulam tried to explain me this verse. Nugi Allahas žino, kad tas žmogaus gyvenimą, kad jis kada tai suaugęs padarys kokią tai nuodėmę. He said that Allah knows that in future that person will commit a sin. Paėmė bausmę iš anksto davė. Iš anksto nubaudė. And then because he knew that that person will make a sin, then that punishment was given in advance. Iki kokių absurdų prieinam. And so here we see what kind of absurdities we can reach. Iš tikrųjų, jeigu paaiškinus, kad pats kaltas, nes praeitam gyvenimui jis blogai gyvena, viskas, Korano ajatai kaip ir Biblijos atsistoja vietą. But when you explain that this disease, this unfortunate thing is because that kid, that child, that was a person that in their previous lives they have sinned and therefore they received this as a punishment. Gerai, dar vieną klausimą paimkim. And let's now take another question. Jūs kalbėjote, kad Biblija patvirtina ateivių koncepciją. You have talked about the thing that the Bible confirms the conception of aliens. Bet kodėl žmonijos stebėjimai ir mokslas nepatvirtina to, kad kažkada Žemėje buvo atvykę ateiviai? But why does science
and observations do not confirm the fact that there were aliens in some past ancient time present in Earth. Gerbiamasis patvirtina ir dar kaip patvirtina. And I can answer that there are observations that confirm that aliens were on Earth. Paimkim senovinius piešinius, freskas. Let's take, for example, various fresks and old ancient drawings. Štai pavyzdžiui. For example, 1903 metais in 1903 Šiaurės vakarų Afrikoje and in Northwest Africa, Tasilio kalnų masyve in the Tassilian Hills, buvo rastas urvas, there was a cave found, kurios sienos išpaišytas polichrominėmis freskomis. and those walls were painted around with polychromical fresks. Jų senumą mokslininkai patikimai nustatė. And their age was confirmed by scientists. Pieštos maždaug 5000 metų prieš mūsų erą. And they were drawn 5000 BCE. Tai maždaug prieš 7000 metų, sakykime. And so from our time, 7000 years ago. Vos tik prasidėjus neolito laikotarpiui, vėlyvajam akmens amžiui. And these were the times of the Neolith, the Stone Age, ending of the Stone Age. Jūs galite savo pasigūglinti, paieškoti internete Tasilio piešinys, pavyzdžiui, ir ten pavaizduota milžiniška figūra su skafandru. And you can find in Google the Tassilian images, and there is a huge figure that has a suit on. Istorikai tyrinėtojai jį vadina Džabarėmo Marso dievu. And the historians call it the Jabarem's Mars god. Žinoma, skeptikų visada yra. And of course there are always a group of skeptics. Sako, koks čia skafandras, nu? And they say, what kind of astronaut suit is this? Čia gal koks šamanas su arbūzu ant galvos atlieka ritualinę kažkokią apygą. Maybe this is a shaman that has a watermelon on his head and trying to do some kind of ritual. Bet jeigu susirasit, kad pamatysit tą freską, pamatysit, kad ta kaukė, tas skafandras labai sandariai sujungtas apykaklė su kitais drabužiais. But you will see, if you look at that image, if you find that image on the Google, you will see that astronaut helmet is very, very well connected with the rest of the suit. Kas tai arbūzą ant galvos užsidėjusi sujungtų, kad nepraeitų vos sandariai su. And if we would be able to make a dress where a watermelon would completely fit with the rest of the suit. Neišlaiko elementarios kritikos, arbūzo hipotezė. And the hypothesis of the watermelon does not hold many critiques. Žiūrint, taip paprastai nelabai mokantis per daug gerai piešti žmogus, taip nupieštų kosmonautą maždaug. And if we would judge, then a person that does not really know how to draw would draw an astronaut like that. Arba dar yra vienas įdomus momentas. Or there's another interesting moment. Turbūt teko girdėti japoniškas dogų statulėlės. You have, for example, maybe heard of the Japanese dogu statues. Japonija gyvena ainių tauta. And in Japan there lives a nation of Ains. Labai keista, bet čia ne šios dienos kalba. And a very strange one, but it is not the topic of today. Tai jų gyvenamame areale išlikę daugybė tų statulėlių, dogų, molinės statulėlės. And in their places of residence there are still remaining clay statues. Jų senumas nuo 3 iki 5000 metų. And their age is of 3,000 to 5,000 years. Akivaizdžiai su skafandrais, akivaizdžiai matosi akiniai kažkokie tenai uždėti, kaip užtrauktukai matėsi. Jūs galite pasižiūrėti dogų statulėlės. And you can yet again find those about these statues in Google Images, and there is very clearly spacesuits there, some kind of goggles, zippers. Angliška, rusiškai, jeigu vesite, pamatysit, išmės jums tos
Akivaizdžiai kosmonautas. And you can find them. These are astronauts. Taigi, tokiam per 3-5 tūkstančių metų senumo laikė kas tokius, kas čia būtų, ką tai galėjo piešti, iš to lipdyti. And 3 or 5,000 years ago, what thing could be here imitated? Who could be here, in whose image was these clay figures made? Tai labai rimtas argumentas paleokontakto hipotezijai patvirtinti. And it is a very serious argument for the hypothesis of the paleo contact. Italijoje Valkamonite And in Italy, in Valkamomen, ant uolos irgi senoviniai priešiniai, priešistoriniai rasti. And there are on the cave there are also such drawings, some similar drawings found. Ant jų akivaizdžiai pavaizduoti du žmonės ar du humanoidai su skafandrais. And on them there are two humanoids, two humanoids with spacesuits. Dabar dar įdomesnis momentas. And there's an even more interesting moment. Tie vadinamis garsus Abidaro hieroglifai. The so-called Egipte. Abidar hieroglyphs in Egypt. Senoviniam faraono Seti šventyklos komplekse. And in the ancient pharaoh's Seti complex. O Dievo Osirio šventyklos likučiuose. And God, the Osiris God temples remainings. Senoviniam Abidaro mieste. In the old Abydos city. Ten iš viso pavaizduoti labai įdomus dalykai. Pavaizduota freska yra pavandeninis laivas. And in those frescoes we can see a submarine. Malūnsparnis, lėktuvas, dirižablis. And the zeppelin or the helicopter plane. Keli tūkstančių metų prieš mūsų erą. And several thousand years before our era. Kas čia po velnių va tokiam piešiny, keli tūkstančių metų prieš mūsų erą? Kas tai galėtų būti? And what could these things be? What could these things be? What could they picture? Tai kažkokia skraidanti lėkštė pavaizduotas, akivaizdus pavandeninis laivas, kažkoks malūnsparnis. Ir kas tai galėtų būti? So submarines, helicopters, planes, what could they be? Skeptikai tai iš viso labai įdomi jų versija bandyti paaiškinti. And the version of the skeptics is very interesting. Čia buvo vieni piešiniai, bent ant viršaus rašė dantyraščių kažkokius kitus dalykus ir va taip atsitiktinai gavosi, va tokie vaizdai. And they say that there were hieroglyphs already present, and they drew other things, and suddenly, randomly, these things came into existence. Dar vieną paimkim labai įdomų dalyką. And let's take another interesting thing. Garsusis Mesopotamijos cilindrinis antspaudas. And the famous cylindrical stamp of Mesopotamia. Aiškiausiai pavaizduotas skraidantis aparatas dangui. And very clearly a flying object is presented there. Ant žemės stovi žmonės ir žiūri tą skraidantį kažkokį aparatą. And in that there's some people standing and watching at that flying object. Tai va, daugiau galima būtų tokių pavyzdžių rasti. And we could find other interesting examples of this. Dar vieną įrodymų grupę paimkim, tai yra senovinės kulkų žymės. And we can find, for example, other examples of this. For example, ancient marks of bullets. Štai pavyzdys. And for example, 1921 metais in 1921, Pietų Afrikos teritorijai, dabartinė Zambija, and in South Africa, in today's Zambia, švino rudinė, and there's a lead mine, netoli dabartinio Kabvės miesto, not far from the Kabwe city. Buvo rasta neandertaliečio kaukolė.
there was found a skull of a Neanderthalian. Arba tiksliau jos dalis. Or to be exact, it's a part of it. Nieko keista, mokslininkai labai daug tų neandertaliečio kaukolių arba kaukolių fragmentų randa. And there's nothing strange because a lot of skulls of Neanderthalians, the fragments of the skulls are found. Kaukolės senumas maždaug 40 000 metų. And the age of that skull is about 40,000 years. 40 000 metų. 40,000 years. Europoje tuo metu irgi gyveno neandertaliečiai dominavo. And in Europe in those times Neanderthalians lived also. Išnykusi rasė tokia. And it is a extinct race. Būtų nieko keista, bet kad kaukolės smilkiny yra ideali apvali duobutė. But in the temple of the skull there's a very clear circle. Šiais laikais kulka padaro tokias duobutės. And in these times a bullet makes such holes in the skull. Nes jeigu tai būtų pradurta kokia ietimi ar strėlė, tai yra įskilimai visad būna kaukolė, būna skyla kaulas. But when, for example, a spear and an arrow does that, there are always fractures present. Tik kulka įskilimų nepalieka. And only a bullet does not leave fractures. Ir dar įdomesnis dalykas, kad, kaip sakiau, yra tik fragmentas, tik kairė pusė kaukolės rasta. And as I said, there's only a fragment, only the left side of the skull was found. Nėra dešinės pusės. There's no right side. Kažkokia sprogstamoji kulka pataikė ir išnešė dešinę pusę visą, sunaikino, sutraiškė. And some kind of explosive bullet penetrated the left side and then exploded on the right. Yra tokių kulkų, šiais laikais mes žinom. And there are such bullets. We know in these modern times that there are things present like this. O kas po velnių ten prieš 40 000 metų vyko? What was present 40,000 years ago? Taigi primityvūs akmeniniai kirvukai. And in those times there were only primitive stone axes present. Dar vienas pavyzdys. And there's another example there. Rusijos mokslo akademijos paleontologijos muziejuje in the paleontological museum that was present in Russia. Yra bizono kaukolė iš 40 000 metų irgi senumo. There's a skull of a bison who's also 40,000 years old. Ji buvo rasta Jakutijai. Which was found in Yakutia. Irgi su idealiai apvalia gražia skylute, be jokių įskilimų. And yet again, with a perfect circle hole without any fractures. Dabar dar vieną įdomų dalyką panagrinėkim. Turbūt teko girdėti apie Kostarikos apvaliuosius rutulius. And another thing, interesting, you may have heard about the Costa Rican circular boulder. Labai sudėtinga nustatyti jų amžių. It is very difficult to see what their age is. Vieni sako, nuo 16 amžiaus iki 1000 metų prieš Kristų. And they say that they are maybe from the 16th century up until 1000 BCE. Rutuliai. These are circular stones. Ištekinti taip tobulai. And they're made so perfectly. Kurių tais laikais neturėjo. Šiais laikais dar sudėtinga padirbėti reikėtų padaryti tokį. And even in today's times, it would require hard work or hard labor to make those perfect circles. Ir detalūs rutulių tyrimai parodė dar įdomesnį dalyką. And detailed experiments of those circles. Kad tai nėra rutulys idealus. That these are not ideal circles. Tai yra sferos forma. Ideali sferos forma. It is an ideal form of a sphere. Akmens amžiui padaryti tokį, tai neįmanoma. And in stone age it is impossible to make such a thing. Daugybė tų rutulių, nuo mažų rutuliukų, mažesnių, kaip žirnis ar kaip teniso kamuoliukas. And so there are a lot of stones there from little stones like the golf balls or tennis balls. Iki rutuliukų 15 tonų svoris. And up until stones that are of
15 tons of weight. Kam jie buvo daromi, kokia jų paskirtis mislė. Kol kas istorikai pakelia letenėlės į viršų, nieko negali pasakyti. Deja. And why were they made, what's their nature, historians cannot say until this day. Važiuojam toliau. And let's see further. Yra labai įdomus žemėlapis. There's a very interesting map. Turkų admirolo Piro Reiso portulanas. There's a portland of the Turkish admiral. Jisai darytas 1513 metais. It was made in 1513. Piris Reisas rašo, kad ne jis pats tą žemėlapį sudarė. And the Turkish admiral Piris Reis said that he himself did not make that map. Sako, aš tik perpaišiau iš labai seno manuskripto, esančio Osmanų sultono bibliotekoje. And he said that I only copied it from a older library, older manuscript. Šiaip tai nieko tame žemėlapį įdomaus nėra, žemėlapis kaip žemėlapis, gana tikslus, bet... And in that map, as a map, there are nothing too interesting there. Išskyrus vieną momentą. Except for one moment. Pažymėtajame yra Terra Incognita Australis. And there's in it Terra Incognita Australis. Išvertus nežinoma pietų žemė. Meaning that the unknown Southland. Taip tariant, Antarktida nupiešta. Or in other words, and the Antarctic is there drawn. Kaip jau sakiau, 16 amžiaus pradžioje sudarytas ir dar perpieštas iš dar ankstesnių laikų žemėlapio. As I already said, this map was established in the 16th century and was drawn and copied from even older texts. O juk Antarktida atrasta tik tai 19 amžiuje. But the Antarctic was found only in the 19th century. Jeigu tiksliau, tai 1820 metais. And to be exact, in 1820. Rusų caro Bellinghausen ir Lazarevo ekspedicija atrado pirmieji. And the expedition of that was commenced by the Russian Tsar found out. Ir dar įdomesnis dalykas. Pavaizduoti krantai visi, įsikišimai, salelės, viskas prie Antarktidos. And even another interesting thing is that even shores are marked there with various islands. O to negalėjo būti niekaip. But this could not have taken place in any way. Ta tik mokslininkai su technika šiais laikais nustato, kokie tie krantai. And today only scientists with special techniques find out what the Nes viskas yra ledynais padengta 2 kilometrų aukščio. Because those shores are hidden beneath huge masses of ice. Ir nesimato ten jokių kranto linijų. And you cannot find definite lines of shore. Ir negalėjo matytis maždaug 200-250 milijonų metų, nes tada Argentina ir Antarktida jau apledėjo. And that shore could not have been seen for already 200 million years because the masses of ice were hiding it. Tokią Antarktidos žemėlapį galima buvo sudaryti tik kai nebuvo ledo. And such a map of the Antarctic could have been made only when there was no ice. Prieš daugiau kaip 200 milijonų metų. Meaning before 200 million years. Arba su kažkokia technologija, kur ten peršvietė tą ledą ir matai. Or maybe using some kind of technology to shine through that, see through that ice and see the shore. Taigi admirolo Piro Reiso portulanas tai vadinasi laivybos žemėlapis. And that's so the Turkish admiral's map, that's map of seafaring. Mislė, kurios niekaip negalima paaiškinti. It is a clue, a mystery which cannot be explained in any way. Žemėlapio datavimas abejonių nekelia, kada jis buvo sudarytas. And the dating of that map does not raise any questions. It is very well known when it was made. Dar daugiau tame žemė pavaizduoti kalnai esantis Antarktidoje ir upės.
And what's even more, even the hills and rivers that are present in the Antarctic are marked. Ir tie kalnai atitinka. And these hills coincide with the news. Šiandien mokslo amžiuje mes tą žinom. And we already know the places of the hills. Kaip 16 amžiaus pradžioje po velnių tai galima buvo žinoti. Kai dar Argentinos iš vis nežinojo, kad Antarktida egzistuoja, nežinojo. And how was that possible in the 17th century when it was not even known what is Antarctic? Tai va. Imkim dar vieną faktorių. Let's take up another thing. Tai mūsų klausytojas nesakytų, kad nėra jokių faktų, kad buvo kažkoks paleokontaktas senovėj, čia tik Biblijos išmislai. And so the listener will not say that there was no any paleo contact present in ancient times, so this is only the thing taught by the Bible. Paimkim senovinius statinius, megalitinius. Let's take the old ancient megalithic buildings. Šiuolaikinėme Libane, in contemporary Lebanon, romėnų laikais buvo pastatyta Heliopolio šventykla. There was the temple of Heliopolis made. Na, šventykla kaip šventykla, daug tokių šventyklų po visą Romos imperiją buvo pastatyta, ir graikų laikais jų buvo pastatyta daug. And the temple was as a temple, and a lot of temples were built around Rome. Jupiteriui arba Saulės dievui daug kas ten svarsto, kam jį buvo pastatyta. And a temple for Jupiter or for the sun god or for other god. Bet įdomiausia, kad ta šventykla buvo statyta ant senesnių griuvėsių ir šalia senesnių šventyklos griuvėsių, dar ankstesnių. But what's interesting is that temple was built on remnants of a temple and next to other temples, other remains of other temples. Kuri statyta maždaug porą tūkstančių metų prieš mūsų erą. Which was built several thousand years before BCE. Ir likė ten tos plytos plokštės, iš kurių ta senoji šventykla buvo statyta prieš 2000 metų prieš mūsų erą. And there are remains of those plates and bricks that were of that temple that was built 2000 BCE. Išlikiosios 3 plokštės. And there are 3 plates remaining. Plokštės. Ilgis tų plokščių 20 metrų akmeninės. And of those stone plates, their length is about 20 meters. Plotis 4 metrai. And their height is 4 meters. Their width is 4 meters. Ir aukštis 5 metrai. And their height is 5 meters. 20 ant 4 ir 5. And so 24 or 5. Įsivaizduojat akmenukais, koks išskaptuotas plokštė padaryti. And you can imagine what kind of plate is that. Manoma, kad sveria nuo 550 iki 600 tonų kiekviena. And it is thought that said that those plates weigh from 550 to 600 tons. Nustatyta ir vieta, kur jos buvo padarytos ir atvilktos. And then there's even the place found where they were cut and dragged from to that place. Netoli ta akmens skaldykla, 1,5 kilometro tik tai atstumas. And that stone quarry is not far away. It was only 1.5 miles. Kilometers. Kai porą tūkstančių metų prieš mūsų erą galima 600 tonų plokštę atvilkti, 1,5 kilometro. And how is it possible to, in those times, to drag such a massive body for 1.5 kilometers? Šiais laikais problema baisi. 600 tonų. And this, in these times, this would be a great labor to carry 600 tons. Tankas, labai sunkus, nuo 40 iki 80 tonų įvairius tankas. Today, tanks weigh from 40 to 80 tons. 600 tonų. Kaip pirmykščiai žmonės atnešė tą plokštę ir pasidėjo? 3 atnešė. And how is it possible that in those times, with primitive tools, people carried 600 tons, 3 of those plates? Jūs pasižiūrėkit, Balbeko plokštė, Balbeko šventykla, Balbeko paralelės, pasigūginkit, pamatysit, kokias plokštės palyginti prie žmogaus. And you can Google Baalbek parallels, Baalbek plates, to see how massive this thing is. Akmens skaldykloj
Yra viena plokštė pradėta daryti, neužbaigta, bet netvežta dar ne. And in the stone quarry there was one plate that was underway of making but was not finished. Ketvirta plokštė. There was the fourth plate. Ji dar didesnė, sveria apie 1200 tonų. It was even greater and weighed 1,200. Maždaug tokias plokštės. 102,000 tons. Kaip nešė velnias akmenį didumo kaip gryčią ir norėjo sugriauti Anykščių bažnyčią, ne? Nusiųstų visi. Tai kokias maždaug plokštės. Kaip tais laikais senoviniai statė tokius dalykus? Šiais laikais problema. Neįsprendžiama problema būtų. And how in those times was it possible to build such structures, to make such structures? Įsivaizduokit, ko reikia mašinos dabar uždėti ant 1200 tonų arba 600 tonų, kad nuvežti 1,5 kilometrą. And imagine what kind of a car would we need to carry a object that weighs 1,200 or 600 tons. Kas liks iš tos mašinos? What would remain from the car? Problema didelė. And it's a huge problem. O čia kažkokie senoviniai žmonės. But here we have some kind of ancient people Siaubas. who managed to do that. O dar pakalbėkim dabar apie Didžiąją Britaniją. Now let's talk about Great Britain. Didžioji Britanija yra Stonehenge'as. And there's Stonehenge in Great Britain. Senovinė šventikla. A ancient temple. Jis statyta maždaug 1900-1600 metų prieš mūsų erą. It was built 1900-1600 BCE. Tie laikai buvo, kai žmonės gyveno primityvų klajoklių gyvenimą, not istorijos. And when they were living a very wild nomadic life in those times, the primitive people. Patikimai įrodyta, kad to meto žmonės dar tik titnaginius įrankius naudoja, tik titnagą. And it is very confidently proven that in those times the tools were not very advanced and the majority of them were made of flint. Jie ką tik neseniai prisaukinę šunį, karvės, ožkas. And they just only recently domesticated dogs, cows. Ir pastato Stonehenge'ą. And then they built Stonehenge. O Stonehenge'as kas tai yra? 82 akmenys. And with the Stonehenge, it is 82 stones. Sustatyti ratu po 5 tonas. And which are built in a circle and made and weigh about 5 tons. O vidury šito rato akmeninio 5 trilitai. And in the center of those rocks, there's the 5 trilites. Trilitai tai vertikaliai pastatyti po 2 akmenis, vertikaliai pastatytus. And the trilites are structures, and there are 2 stones that are put vertically. Ir ant tų 2 trečias uždėtas viršui, kaip. And on that 2 verticals, a third horizontal is put. Už tai trilitai, 3 akmenys tokie. And therefore it is called the trilites, the 3 stones. 5 trilitai. So there are 5 trilites. Vertikaliai stovinčių akmenų tų po 2 svoris maždaug po 500 tonų vidutiniškai. And the trilites, the 2 stones that are vertical, they each weigh about 50 tons. O ant viršaus uždėtų šitų akmenukų, maždaug 30 tonų svoris. And those stones that are put on those verticals, they are about 30 tons. Kas pavelnių juos uždėjo? And who put them there? Prieš beveik 3,5 ar 4 tūkstančius metų. About 3.5 or 4,000 years ago. Ir jų čia šito vietai akmenų nėra, kad pagaminti, jie atgabenti iš 40 kilometrų. And there are no rocks in that same place. They were carried from other stone quarries. O dar vienas įdomus momentas. Velykų salos statulos. Or another interesting moment, the statues of Easter Island. Daugybė statulų pastatyta primityvioj saloj, kur rado visiškai laukinių žmonės. And there are a lot of statues in that Easter Island where there were primitive people found.
kurie neturėjo nei metalo, nieko nemokėjo dirbti. And in that time they had no metal and they had no skills of Su work. akmeniniais įrankiais gyveno. They only lived with stone tools. Labai tolima nutolusi Velykų sala, dabar Čilė priklauso. And it is very far, and the Eastern Island is very far, and it belongs to Chile today. Va keistos statulos, kurios sveria labai daug. Bet įdomiausia, kad dar vieno dalyko nėra. Ant jų visų buvo tokios akmeninės skrybelės po 7 tonas sveriančios uždėtos buvo ant galvos. And the interesting thing is that these statues even had hats on them, which had weighed about 7 tons. Jos irgi iš kraterio atgabentos, ne iš salos vidurio, jos ne čia drožtos, jas gabenti reikėjo. And these statues were made in a crater and carried to another place. Visaip šiuolaikiniai mokslininkai bando, kaip ten galėjo tie primityvūs žmonės jas gabenti. And today scientists are exploring every single ways how those primitive people could have carried such structures. Ir žinot, kažkiek pajudina, pavyzdžiui. And you know that those scientists managed to move them a little. 21 amžiaus protai, mokslininkai, profesoriai susirinkę, o tai primityvi gentis geležies neturi, laukiniai. And in the 21st century, those wild nations are still wild people are managing to do those things. Arba Egipto piramidės. Dar vienas įdomus dalykas. Or the pyramids of Egypt. Štai paimkim, kad ir Cheopso piramidę. And let's, for example, take the pyramid of Cheops. 147 metrų aukščio statinukas. And it is a little building of 147 meters of height. Šiais laikais aukštas pastatas, ar ne? 147 metrai. And in these times, 147 meters is not a small building. Pastatytas iš nutašyto akmenų be jokio skiedinio. And it is built from cut stones. Yeah, it was built from cut stones. Nelabai tų britvų tepais pakišė, kaip sustatyti. And they're built very, very tight. Iš viso Cheopso piramidė pastatyta iš 2,300,000 akmenų. And that Cheops pyramid was built from about 2 million stones. Iš įvairaus svorio vidurkis 2 tonos. And from various heights, and the average height of a stone is 2 tons. Sunkiausi tai 15 tonų. The most weighting have about 15 tons. Iš viso piramidė sveria 5,7 milijono tonų. And in all, the pyramid weighs about 5.7 million tons. Be kranų. Without any, in those times they had no cranes. Su mažais metalo kiekiais. With very low amounts of metal. Nu kokių stalažų reikia, kad užnešti 15 tonų akmenį? Tik 5 tonų, sakykime, ar 2. What stellages are needed there? What kind of construction tools are needed to carry up those massive stone blocks? Iš ko jie turi būti padaryti? From what are those construction elements should be made? Arba dar vienas dalykas rastas iš priešistorinių laikų. Oh, there's another interesting thing that was found from prehistorical times. Pietų Amerikoje, kai kas sako, kad 1000 metų senumo, bet daugelis istorikų sako, kad anksčiau jinai padaryta. And in South America, and we said that the structure was made 1000 years BCE, but others say that it was made earlier. Kažkokia yra plano, lėktuvo ar kosminio laivo maketas akmeninis. And there's a stone, a plan or a blueprint of a plane, of a flying object. O dabar dar įdomesnį dalyką pažiūrėkim. Let's look at another interesting thing. Peru. In Peru. Peru garsi įvairiais miestais. And Peru is well known for various cities. Cusco miestas senovinis. For example, the ancient Cusco city. Ten išlikę statiniai.
there remain buildings. Ne tik tai, kad ten akmenys sudėti labai įdomiai. Not only that the stones are put very interestingly there. Seksazimano šventyklą. For example, the temple of Seksazimano. Bet ne tai, kad ten kelių tonų akmenys sustatyti vienas ant kito. Not only that there are stones of several tons put one on top of each other. Bet kaip jie supjaustyti? But how they are cut. Kaip jie sudėti ir sunerti? They are cut and connected in an interesting fashion. Jie pjauja, atrodo, kaip su peiliu sviestą. They cut those stones like a knife would cut butter. Suneri jos taip vieną ant kitą, pjauta, pasvirimai, viskas taip gražiai, nu, atrodo, dirba kaip su plastelinu kažkas su tais akmenimis. And so those stones are shaped in such a fashion that as if it was worked with only easily malleable clay. Ja, kaip su tais, atrodo, sulipdyti tie akmenys. Čia dar nesanuotų daryti. They look as if they were glued. Tai va, paprasčiausiai. Taip pat yra dar vienas momentas, Naskos slėnis Peru. And then there's another Nazco's valley in Peru. Naskos pešiniai. Įdomiausia tai, kad juos pastebėti galima tik tai pakilus aukštai iš lėktuvo ar kosminio laivo. And what is the case that those images can only be seen far from by getting up on a high plane. Didžiuliai pešiniai linijos padarytos, bet jų būdamas ant žemės nematai. Matai tik linijas kažkokias. And those are massive paintings, and when you are on Earth, when you see them directly, you only see lines, but you do not see the whole paintings, images there. Kas darė senoviai tokius primityvus gindėnai, vis tiek tokius piešinius, kuriuos galima matyti tik iš viršaus pakilus į lėktuvą aukštį ar malūnsparnį. And how do those old ancient Indians made those things that made those images, pictures that you could only see from a very high, from a flying viewpoint. Kam ten aukštai skraidantiem jie rodė kažkokius ten piešinius? And why do they made some kind of images to those who can only see from afar, from flying distance? Dabar pereikim prie mitologijos. And now let's see mythology. Kartais mitologijos primityvių tautų stebina. And it is the case that the mythologies of ancient nations sometimes amaze us. Primityvios tautos jau senais laikais turėjo tas žinias, kurias tik šiuolaikinis mokslas šiandien žino. And primitive nations had such knowledge about things which was only our science is finding out. Štai kad ir dogonai. And for example, the Dogons. Dogonų mitai. The myths of the Dogons. 1956 metais 1956 etnologai, istorikai Giolis ir Dieterlein and ethnologians and historians Georg and Hitlerli surašė dogonų mitus. Wrote down the myths of Dogons. Pasaulyje tai kyla žiotažo sensacija. And it was a great sensation in the world. Primityvi, neišsilavinus tautelė Malija. And so this is a primitive and uneducated nation in Mali. Jie ir vadovaujasi tai savo mitologinę pasaulėžiūrą, mitais tai savo. And they are holding that mythological worldview and living by it. Jų mitose žinoma, kad Saulė ir Mėnulis sukasi aplink savo ašį. And in their myths, it is known that the sun and moon spin around their axes. Žino, kad Jupiteris turi 4 palydovus, sukasi dar 4 maži sakarutuliukai apie juos, kurių nesimato. And they know that Jupiter has 4 satellites that are spinning around Jupiter, and which cannot be seen by the naked eye. O juk Jupiterio palydovus pamatė žmonija tik tai kai teleskopas atsirado. But humanity saw those satellites of Jupiter only when the telescopes were invented. Pavyzdžiui, pirmas pamatė Galilėjus 17 amžiuje.
For example, Galilei saw them first in the 17th century. Dogonai teleskopą neturi, nieko jie neturi. And Dogons do not have telescope. Žino, kad ryškiausia Pietų kryžiaus žvaigždyno žvaigždė, jie vadina ryškiausio Pietų kryžiaus žvaigždyno žvaigždę, vadina dvigubą akim. And they call the Southern Cross as, star cluster, the two-eyed, the most brightest star in that star cluster, the two-eyed one. Žmonės nusimanantis astronomišką, to už galvos griebėsi. But those people who know astronomy are instantly astonished. Juk ta žvaigždė iš tikrųjų astronomija laikoma dvinarė. And that's actually that star in astronomy is held as a binary star. Aš žinau, kas yra dvinarė žvaigždė. And do you know what is a binary star? Dvi viena šalia kitos esančios žvaigždės. These are two stars next to each other, kurios sukasi viena aplink kitą. Which circle each other, which, yeah. Mums žiūrint kažkur tolumoje galbūt matysis ten žvaigždė mirkčianti kaip vienas taškiukas. And for us, seeing from a very far distance, this would look like a point, just a point. Bet su gerais teleskopais astronomai pažiūrėjo, pamatė, kad ten dvi žvaigždės sukasi viena apie kitą, aplink bendrą centrą. But with the great telescopes, people notice that those are two stars that are rotating around one center of mass. Gerai, iš kur dogonai šitą žino? But from where do Dogons know this? Pagal idėją nieko neturi žinoti. And according to the idea, they shouldn't know any of this. Kartoja tos mitus perduotus nuo senovės prosenelių kažkada prieš šimtus ar tūkstančių metų. And they repeat the myths that their ancestors held, which were made hundreds and thousands years ago. Kas jiems tokią informaciją davė, iš kur? And who gave them such information? Jie jau žino tą informaciją, kai žmonija dar nežinojo, jūs turime civilizuotą žmoniją, to nežinojo. And they already knew things which was unknown to the civilized humanity. Jie žinojo, kad Saturnas turi žiedą. They knew that Saturn has a ring. Saturnas sako, šita žvaigždė neapsijuosusi plačiu diržu. And they say that the Saturn has a belt around it. Juk plika akimis to žiedo nematom. But with a naked eye would not see that ring. Ir ypatingai jie gerbė Sirijų. And they especially praise Sirius. Iš ten atskrido jų žmonijos protėviai ir dievai. Iš Sirijos kažkur netoli. And from Sirius, their ancestors came. Vadina Sirijų. They call the Sirius Po. Sakė, kad Sirijos žemė yra tokia sunki. And they say that the earth of Sirius is so heavy. Kad net stipriausias žemėje vyras negalėtų nei gabalėlio pakelti. That even the strongest man on earth cannot even raise a little part of it. Astronomai vėl iš galvos griebėsi. And the astronomers are amazed yet again. Juk Sirius beta yra taip vadinama išsigimusi baltoji nykštukė. And because the today called Sirius beta is a red dwarf star. Jos masė lygi Saulės masė mūsų. And its mass is equal to the mass of our sun. Bet jos tankis žymiai didesnis, jis suspaudusi čiutų pačiuką už mūsų žemę didesnį. And but its density is very great, and it is only in size a little bigger than our Earth. O sveria kaip Saulė. But weighs as much as the sun. Tai toks baisus tankis, tai iš tikrųjų tu gabaliuką nepakelsi. And so when this density is so massive, you will not even raise even dust of it. Greit paskaičiavo mokslininkai, kad 1 kubinis centimetras to žvaigždės medžiagos žemės svertų apie 100 tonų. And the scientists calculated and made it clear that 1 cubic centimeter would weigh about 100 tons on Earth. Iš kur tai žino dogonai?
And how do Dogons know this? Ir daug dalykų mes galim paskaityti mituose. And we can find a lot of things in mythologies. Aš tai nebenoriu apie Mahabharatą, Indų, ar Upanishadas pradėti kalbėti, kiek ten mokslinių duomenų. I do not want to start to talk about the Mahabharata or the Upanishads, how much there is scientific knowledge there. Žmonija žinojo tai, ko negalėjo pagal savo išsivystymą žinoti. And the humanity knew things which were not possible to know in those times. Vadinasi, kažkokia aukštesnė civilizacija perdavė tas žinias. And it means that some kind of a higher civilization must have passed this knowledge on to them. Taigi, mielas klausytojų, ne tik tai Biblija kalba, kad tas kontaktas įvykęs yra. Mes turim labai daug duomenų iš įvairiausių sričių. And so, dear listener, not only the Bible speaks about the paleo contact, but we have a lot of arguments, proofs for it from natural observations. Čia reikėtų dar pakalbėti apie artefaktus, kuriuos randa archeologai. And we could talk about on this topic also about the artifacts which are found by archaeologians. Čia reikėtų atskiros temos. We would need a separate topic for it. Čia viens du nepapasakos. It is not simple to explain these things. Randa prietaisus, metalus ar kažkokius įrenginius, kurie negalėjo tais laikais būti. And some metals, some tools are found which could have not been present in those times. Jie neįsipaišo į bendrą istorijos visą vaizdą nupieštą. And they do not fit in any way into the common understanding of history. Jos ir deda atskirai į šoną. Therefore, they are put separately they're not accounted in history. Ir niekaip neinterpretuoja. And they then avoid interpreting these things. Todėl egzistuoja tam tikra šaka, kaip kvazimokslas, vadinamas ufologija. And therefore, there exists a quasi-science today, which is called the ufology. Ir ufologija nagrinėja būtent tos dalykus. And ufology explores exactly these themes. Ji nagrinėja taip vadinamus neatpažintus skraidančius objektus. And it explores the UFOs. Prisiminkim pačioj pradžioj, 20 amžiaus pirmoje pusėje, kaip visi juokėsi iš kalbų apie neatpažintus skraidančius objektus. And let's remember how at the 20th century start, everybody laughed at the idea of UFOs. Tyčiojasi. Laughed at it. Vadinasi, tos žmonės, kurie matė sutrikusios psichikos. Call those people who saw these things who were psychologically ill. Bandė viską paaiškinti meteorologiniais zondais. And tried to explain all of these with meteorological instruments. Šiandien mes jau žinom patikimai, kad tyrinėja šitos dalykus stebi įvairių šalių karinės žvalgybos jau. But today, at these times, we know that these things are observed by various agencies of various governments. Buvo sudarytos komisijos, kurios tyrė šitos reiškinius tiek Prancūzijai, tiek Jungtinės Amerikos valstijos, Didžiojai Britanijai, Turkijai. And even commissions were made to explore and research into these things that were present in France, UK, USA and Turkey. Tarybų Sąjungoje. And in the Soviet Union. Šiandien jau yra daug dalis šitų užfiksuotų NSO išslaptinta. Čia galima pasižiūrėti viešai. And a part of those UFOs today are declassified and made public. Kuriuos matom tiek čia atmosferoje, tiek kosmose kosmonautai fiksuoja. And we find these objects in the atmosphere as also in space. Kas tai yra? And what are those objects? Skrenda kažkoks ugninis kamuolys, ar ne? And some kind of a fireball is flying. Būtų kažkoks gamtos reiškinys. It would be as if a natural phenomenon. Tokia jis atlėkia į lėktuvą ir pasuka ir apeina gražiai tą lėktuvą. Arba apsisuka ir nuskrenda šonu. Pamatęs, kaip gyva būtybė. But why does the ball of fire function as if a live being? Well, if it flies into a plane, it goes around it, or if it sees it, notices it, it flies away. Taip pat ufologija nagrinėja kvakerius.
And for example, ufology researches quackers. Kas tie kvakeriai, nežinot? And what are those quackers? Yra sekta, Jungtinės Amerikos valstijose kvakeriai, tie kveikeriai, kurie dreba. And these quackers are a sect in the USA who tremble. Bet ufologija jų nenagrinėja, niekam neįdomus. But ufology does not to research them, they are not interesting. Tik Jėzus juos myli. And only Jesus loves them. Kvakeriai tai 70-metį povandeninėse laivuose susidūrė su tokiu reiškiniu. Quackers are in the 7th decade. They were found. This phenomenon was found when the submarines were started to be used. Ir jis fiksuojamas po šiai dienai. And is found and observed until this day. Radarai fiksuoja keistą garsą, kurio kilmės niekaip nepavyksta niekam nustatyti. Radars are observing a sound, and that sound source cannot be identified anyway. Tas garsas primena kvaksėjimą radarį. And that sound reminds a sort of a quacking sound. Todėl ir pavadino kvakeriais. And therefore they were called quackers. Šitoje pilna internete galėsit rasti šitų įrašų. And there are plenty of these things on internet. Taip pat ufologija nagrinėja figūros laukuose. And also the ufology researches figures in plains. Pirmiausia, javų laukuose, bet ir pievose būna jų. And in wheat fields, but are also in various meadows they are present. Įvairios keistos figūros po nakties atsirandančios laukuose. Various strange figures that are found after a night. Bando skeptikai paaiškinti, kad čia žmonės padaro su lentom išmindo. Various skeptics try to explain that people just step and trod and make these figures. Daugelis tų figūrų rodo, kad jos kitos kilmės, ne žmogaus. But the majority of those figures show that their source is different than human. Stiebas nulinkęs natūraliai, tai susiformavęs tas nulinkimas. A branch is bent, for example, some kind of a plant's branch is bent naturally to some side. Taip pat ufologija nagrinėja tokį reiškinį kaip kontaktavimas. And then ufology also is interested in seeing various contact. 10 tūkstančių žmonių pasaulyje turi problemą. And tens of thousands of people have a problem. Su jais įvairiai ar sapnuose, ar per mintis susisiekiama ir perdoma kažkokia informacija. And it is the case that with them is some kind of a contact being established and some information is being given to them. Na, viena grupė, tai čia dažniausiai dėmesio trokštantis psichai. And one group of them is usually the mentally ill who are seeking for attention. Yra aferistai, kurie nori kažkokios garbės ir ar šlovės. And then various thieves and so on. Bet yra dalykų, kurių nepaaiškinsim, kurio informacija perduoda, kurios niekaip tie žmonės negalėtų žinoti. But there are people who receive some genuine information which cannot be explained off easily. Žmonių grobimai. And the abductions of people. Tai gana dažnas 10 tūkstančių žmonių pagrobima kasmet. Žmonių. About 10,000 people are abducted. Grįžta po 2-3 metų gyvas sveikas, kuris buvo nieko neatsimena. And they return 2-3 years later and did not remember where they were. Taip pat ufologija nagrinėja tokią siauresnę sritį kaip kriptozoologija. Kryptidus. And then the ufology explores cryptozoology. Kriptozoologija tai nagrinėjami gyvūnai, kurių neturėtų būti. And in that theme, animals are explored which should not really be. Kurie pasirodo, palieka kažkokias ten žymės ženklus, bet jų pagauti neįmanoma, jie dingsta tarsi niekur. Which show up, leave some kind of marks and signs, and then disappear, and you cannot track them down. Garsiausias turbūt iš tokių kryptidų tai būtų sniego žmogus vadinamasis. And probably most of the famous ones is the Bigfoot.
Himalajuose jį vadina Ietimi. In the Himalayas, he's called the Yeti. Rusijos šiaurėje Evenko tautelė vadina Menk. And in Russia, there's a northern nation who call it the Menk. Praktiškai kiekvieną Indonezijai dar kitaip vadina. And in Indonesia, he's called other ways. Yra keletas ir nuotraukų, ir video užfiksuotų. And there are several pictures and videos. Ir pėdos likusios yra. And footprints left. Ir kailio gabaliukai. And parts of fur. Bet paties niekaip nepavyzdė, tarsi iš kažkur iš paralelė pasirodo, kažką išgąsdina ir kažkur dingsta. And so as if it pops up from some kind of a parallel sphere, scares and leaves. Centrinėje Amerikoje ir Brazilijai tai egzistuoja toks visiškai kitas žvėris, ne tik tai jietis egzistuoja, chupacabra tas vadinamasis. And in Central America and Brazil, another being who's called chupacabra exists. Kažkas išpjauna ištisas gyvulių bandas, sunaikina gyvulius, bet nerandama kas, nei pėdų, nei. And it kills off and exterminates flocks of animals, but nobody finds footprints marked. Tai va. Taip pat ufologija nagrinėja vadinamą žemės gausmą. Teko girdėti tokį dalyką. And ufology also explores some kind of a din, earth's din or hum. Labai paplitęs pasaulyje reiškinys. And it is a very abundant phenomenon in the world. Žymiausias turbūt incidentas tai yra Taoso ham šitas gausmas. And probably the most famous incident of this hum is the Taoism. Jungtinėse Amerikos valstijose, New Mexico valstijoje. And in the USA, in the New Mexico state. Egzistuoja miesteliukas, 2,5 tūkstančių gyventojų. And there exists a city and with a population of 2,500 people. 2,5 pavadinimu Taos. And its name is Taos. Kas įdomu su to miesteliu? And what's interesting about that city? Ir alternatyvių mokslų, ir oficialaus mokslo dėmesį pritraukia tas miestelis. And alternative science and the orthodox science attention was brought on that city. Apie 2% gyventojų ir svečių, maždaug panašus apie 2% visada. About 2% of people and about 2% of various guests to that city. Jame girdi garsą. Hear in that city a sound. Garsas tarsi tolumoje sunkvežimį važiuotų autostrada. And they hear a sound as if various trucks would be passing by on a road far away. Vieni normaliai priima tą garsą. Others react normally to that sound. Kiti iš proto eina. Others are driven mad. Užfiksuota net savižudybių nebegalėjo pakęsti. Even suicides were committed because of that sound. Įdomiausia, kad niekaip tos kilmės garso nenustato mokslas. Niekaip. And what's interesting is that in no way can that sound source be explained by science. Kitoj vietoje yra Vindzoro garsas Kanadoje. And then there's another place, there's a Windsor sound in Canada. Miestukas prie Kanadoje, prie Jungtinių Amerikos valstijų sienos. And it is a little city in Canada next to the border of USA. Ten irgi apie 2000 vietinių gyventojų ir maždaug tiek pat atvykėlių girdi tą garsą. And yet again in that city of 2,000 inhabitants, a similar percentage and a similar amount of guests hear the same sound. Dar vienas įdomus garsus incidentas su šituo įvykiu. And another famous incident with this event. Bristolis, Jungtinėje karalystėje, Didžioji Britanija. Is Bristol in Great Britain. Teko girdėti, kad Bristolio garsas irgi. Bristol ham. And also the Bristol hum. Keli šimtai žmonių tam mieste. Several hundred people in that city. Pradėjo skųstis, kad nuo 70-mečio pradėjo girdėti tą garsą. Started giving complaints that from the 7th decade they started hearing that sound.
Keista, tyrinėjant mokslininkai toks dalykas, bet tik 2% girdi. And scientists are trying to figure it out, but yet again, 2% of here. O Bristolį dar mažiau. And in Bristol even less. Ten viso labo užfiksuota apie 800 žmonių, girdėjusių tą garsą. And only 800 people hear that sound. Atrodytų, gal kažkas su galva, jie visi kolektyvinis kažkoks staigiai prasidėjo. And it would look that this is some kind of a collective mental illness that suddenly sprang up from the 7th decade. Įdomiausia, kad kai kuriais prietaisais mokslininkam pavyko užrašyti garsą. Jis objektyvus, bet ne visi girdi. Jis labai žemo dažnio. But the interesting case is that scientists managed to record the sound, and so it is an objective thing, but its frequency is low. Bet nustatyti kilmės šaltinio niekas negali. But to see the source of it, to find the source of it, still nobody was successful. Ir telefono ten laidai versija buvo. And even the wires of telephones was a version. Bet tavuose tą garsą girdi, kai jokių telefono laidų dar nebuvo. But in Taos, that sound was heard before telephone wires were there. Bristolė ir žuvis kažkokias atplaukia, kurios skleidžia garsą parodamasis jūrai. Bristol, there was also an explanation that some kind of fish arrive and then while mating release some kind of a sound. Bet Taoso Šiaurės Amerikos žemyną vidury, jūra toli, neteis garsas, nėra jūros ten. But in Taos, such a sound will not be possible because there's no sea near it. Kitaip tariant, nieko. And so nothing. O juk tai antgamtis, tai yra antgamtis, girdės iš jo kažkokia garsai veikla, to antgamčia, paralelė pasaulio. But this is the supernatural sphere. These things are heard of things that are happening in the supernatural sphere. Tai yra tos rytis, kurias tyrinėjo ufologija. And so these are the cases which are explored by ufology. Kodėl dauguma oficialių mokslininkų nepripažįsta ufologijos? And why the majority of scientists do not accept of ufology? Todėl, kad jį tyria tuos objektus, kurių prigimtis visiškai kitokia nei mūsų pasaulio. Because it explores objects which have a nature very different of our ordinary world. Nieko bendro su mūsų pasaulio daiktais ir reiškiniais, ir nedėsniais. Which have nothing in common with the natural laws of our usual world. Viskas ten prieštarauja mūsų dėsniam, mūsų supratimą, mūsų teorijom. And because everything there contradicts the natural laws, on our understanding of natural laws. Nes kitoks pasaulis ten. Because it is a different world there. Ir ką tada turi dogmatiškas mokslininkas sakyti? Then what does a dogmatic scientist must say? Tai negali būti tiesa, nes tai prieštarauja mokslui. This cannot be true because it contradicts science. O antras dalykas tai protingos būtybės tame pasaulyje. And the second thing is that these are smart and reasonable creatures in that other world. Ne tūkstančius, gal milijonus kartų už mus protingesnis. And not even 1,000, maybe 1,000,000 times smarter than us. Todėl tu jų nepastebėsi, nepasigausi, nepatyrinėsi. Tai jos mus tyrinėjo, ne mes jos. And therefore you will not be able to catch them, to find them, to bathe them. And to inspect them, they are research them because they are researching us. Jokių šansų jos pagauti. There's no chances of trying of catching them. Jie moka nuo mūsų maskuotis. They easily camouflage themselves from us. Moka klaidinti. They easily make us deceive us. Štai ta informacija tokia prieštaringa, chaotiška, nepasiduoda jokia schema, už tai mokslas ir atmeta. And therefore the information is very contradictory, very uneven, very hard to systematize. Tai va, tai čia viena iš sričių, kurią mes ir užsiimam. And so this is one of the topics which we also concern ourselves with. Pagrindinė sritis, kurią mes užsiimam, tai teologija. And the main topic of our explorations is theology. Šventraščių tyrinėjimas visų pirma Toros. And the researching of holy scriptures, and first of all the Torah. Toliau užsiimam parapsichologiją. Then parapsychology. Ufologiją. Then ufology. Pneumatologiją.
Then pneumatology. Čia irgi įdomus mokslas pneumatologija, kur nagrinėja spiritizmą, vaiduoklius, poltergeistus, anomalinės zonas įvairias ir panašiai. And this is also a research field which tries to explore spiritual things, poltergeists, anomalies, places. Parapsichologija, kaip jau minėjau, tai nagrinėja telepatiją. And parapsychology, as I've already mentioned, researches telepathy. Daugiau ar mažiau kai kurie žmonės gali perduoti mintis per atstumą. Where more or less people can give share thoughts through distance. Telekinezė, gebėjimas nenaudojant jokių instrumentų ar rankų judinti arba paveikti daiktus esančius toliau. And telekinesis the ability to move objects without touching them. Proskopijos reiškinį. The phenomenon of proscopia. Būsimų įvykių numatymas, nujautą pavadinkim taip kažkas. Vat rytoj kažkas turi vykti. Rytoj vyksta. Foreseeing or an intuition of future events. Bekontaktį gydymą. Contactless healing. Kurie nekontaktuodami su neliesdami kūną, rankom gali kažkaip nuimti skausmą ar lygos simptomus. People who can heal or take off symptoms of an illness without even touching a person. Pomirtinio gyvenimo fenomenus. The phenomenons of afterlife. Žymiausias iš tų fenomenų tai būtų klinikinė mirtis ir grįžęs žmogus atgyvintas pasakoja, ką jis ten matė. And most famous of those in that field is the death, clinical death, and the stories that of the persons then telling what they saw. Autoskopijos reiškinį. The phenomenon of autoscopy. Autoskopija tai kartais kažkada, kai kam pavyksta, tiesiog atsiduria tokia situacija, kai jis mato save iš šono, išeina iš kūno, mato savo kūną. And the autoscopy is a phenomenon when a person suddenly is able to see oneself from a distance. Dar vadina tai astralinė projekcija. Or it is also called the astral projection. Pirokinezės reiškinį. The telekinesis. Tai gebėjimą mintimis nematomų poveikių užkurti ugnį, uždegti. It is the ability to set fire to an object, to a thing without a contact, only with thought. Užgesinti arba kaip kitaip paveikti. To extinguish it or to somehow manipulate it. Kriokinezė nagrinėja parapsichologija. There's then cryokinesis. Gebėjimas per atstumą kažkokį daiktą šaldyti. It is the ability to make a thing cold through a distance. Aerokinezės reiškinį. Or the aerokinesis. Kai žmogus per atstumą be jokių pojūčių sugeba vėją sukelti kažkokias oro judėjimo bangas ir panašiai. Where a person is able to create various winds through a distance. Ir dar viena penktas sritis, kurią mes suminėjom, tai radiestezija arba biolokacija, pavadinkim. And the fifth field is radioesthesis or biolocation. Tai jie eina į bioenergetiką ir geopatogeninės zonos įvairius. These are bioenergetics or geopathological zones. Ir auros tyrinėjimai. And various researches of auras. Nu gerai, žiūriu, tada jau šiandien užteksiu. Gal kokių klausimų bus?